Sveiki, bičiuliai, įsijungę šitą nuostabų kanalą. Aš esu Liudas Dapkus ir mes kalbėsime šiandien su Ieva Koncevičiūtė. Labas, Ieva. Labas. Aš norėčiau dar trumpą įžangą padaryti, kodėlgi mes Ievą pasikvietėme ir kas ta Ieva yra. Daugelis iš tiesų žinot, bet aš ją šiandien išskirsiu ne kaip komunikacijos specialistę, ne kaip socialinių tinklų vieną tokių įdomesnių autorių, bet kaip žmogų, kuris visgi mato stiklinę labiau pilną negu tuščią, arba apskritai indą, į kurį galima vis laik pripilti, jeigu trūksta. Taip? Nu, džiaugiuosi, kad taip galvojat. Jo, aš galvoju dėl to, kad man, kas yra per tema šiandien laidos. Man knietėjo visada suvokti adekvatumą žmonių aplinkos suvokimo, nes man atrodo, kad dalis žmonių Lietuvoje paprasčiausiai nesuvokia, kaip mums visiems čia nuskilo žiauriai. Aš prieš 10 metų parašiau komentarą tokį, kuris vadinosi Užaugo karta, kuri pakeis Lietuvą. Ir aš ten siejau daugiausia su Meilutyte, kuri tada ir laimėjo ir su Valančiūnu, ir su ta, visa ta kapela. Bet ir pati iš tos pačios kartos. Ir aš manau, kad jūsų karta visgi yra va, tas lūžio taškas, kuris keis. Ir už tai aš šiandien noriu pasitikrinti tam tikrus taškus mūsų tos kartos, kurie ėjo laimingai, tikėdama, kad viskas bus gerai. Ir jūsų kartos, kuri tik patvirtins arba paneigs šitą dalyką. Tai aš dabar to norėčiau tavęs pasiklausti, gal pirmiausia nuo to, ar tu eisi į teatrą ar ne. Blema, tai čia mane pozityviai pristatėjai ir aš dabar pasakysiu, kad ne, turbūt žinok, vis tik neįsiu, bet dėl to, kad nemėgstu lietuviško teatro. Ir net buvau kažkodėl net apie tai pagalvojęs, kad gal paliesim šitą temą ir galvau, kaip čia galėčiau pozityviai išsivartyti. Negaliu, mėgstu teatrą Londone, New York'e, nu labai mėgstu lietuviško teatro, žiauriai. Aš girdėjau, kad ten labai keikiasi ir riekia žmonės. Nu, man jie šiaip visi viską daro vienodai ir ten trūksta charizmatiškų žmonių ir talento trūksta ir gal viskas ir faina, kol nebūni pamatęs tu tikro teatro metropolį kokiam už didelius pinigus, bet ir geros labai kokybės, kur tikrai ten nuostabus aktoriai vaidina ir šiaip talentų kaita, žinai, didžiulė. Tai tada gal dar gali tą lietuvišką teatrą naiti, bet šiaip tai ne, ir nenoriu būti negatyvi, bet jo, nemėg... Ir aš nemanau, kad čia yra Lietuvos problema, kad tas teatras pas mus vidutinio lygio. Aš manau, kad čia tiesiog visų mažų miestų problema dėl to, kad talentai visi važiuoja į centrus, kur ten į Brodvėjų, žinai, ir West End. O ką šiaip apie tą kampaniją galvojai? Gal net ir jinai, žinai, gerai, nes jinai taip, aš manau, lyginant jos turbūt biudžetą ir kaip jinai nuskambėjo, nemokamai pas daugumą ant sienos, tai turbūt nu, vertinčiau gerai. Viščiukus rūdinis skaičiau, ar tikrai atėjo, ar visi, kurie palaikino, nuėjo ten tą teatrą iš tiesų. Gerai, tai apie geras naujienas. Aš, kodėl tai erzina? Aš pamenu savo nuostabą, kad žmonės pyksta, kai mes leisdami Playboy žurnalą Lietuvoje, kai aš buvau vyriausios redaktorius, randam žmogų, kuris sutinka nusirengti ir papasakoti nu, ir vidų apnuoginti ir šiek tiek išorę. Ir atiduodam žiniaslaidą tą pranešimą spaudai ir kai pasipila toks įniršio nu, gumulas, na, kodėl čia tą daro, kaip prasiduodai. Ir kiekviena, vos nežinot, ir tu prašė vieną tokių vos ne nu, pozityviausių įrašų socialinės tinkluose ir to, kad jis ten sulaukė bene 7000 patiktų, kur tenai daugybės pasidalinimų. Na, tai sutiko, ne? Tai, ar čia išimtis visgi ta gera naujiena tavo feel good išimtis. Aš sakyčiau, kad išimtis. Aš pati buvau labai nustebus ir labai jokinga, žinai, kad prieš kiekvieną tekstą aš nu, turiu kažkokį tai numanimą. Ar ten pais, jisai nepais, ar ten būna kam nors. Nu, dažniausiai nusinčiau kažkam dar paskaityti, paklausiu, ar ten, ar tau neatrodo, kad kažką ten įžeisiu. Tai labai jokinga, kad šitą tekstą prieš paleidžiant, aš jau ten labai vėlavau, man ten trūko dar kelių faktų, dar vieno draugo prašiau, kad ten patvirtintų. Ir suvėlavau ir jau turėjau eiti vakarienę ir sėdžiu San Žermene. Ai, sakau, žinok, čia košė, makalošė, gavos tokia nesąmonė, bet išpaustinsiu, nes jau po to bus per vėl paustinti. Ir tiesiog išpaustinau, po vakarienės atsidarau telefoną, ten viskas išsprogė ir žiūri, žmonėms patiko. Tai turbūt pataikiau į vaibą tiesiog, kad visiems tame... Tuo metu, kad vat, reikėjo, kad kažkas tai pasakytų ir įgarsintų, bet... Ką tu pasakėjai, jeigu taip trims ar penkiais sakiniais? Nu, kad pasikeitė Lietuvos įvaizdis, kad ir tas NATO summitas man dabar kaip cherry on top, kad mes pagaliau esam nu, nebe atsilupelių valstybė ir kad tai pradeda matytis užsienį. Taip, bet yra dar ne tik tai, pasikeitė galbūt, ne, ar tu sutinkis to, ne tik įvaizdis, bet ir pati Lietuva pasikeitė, kaip aš ir pranašavau prieš 10 metų. Taip. Ir vienareikšmiškai. Norėjau su tavim truputį aptart nu, tokią teoriją, manau, kad lengviau būti auka, skurdžium, ištiesta ranka, sakant, kad ar sunkiai gyvenat, kai žurnalistas ištiesia mikrofoną, tai sunkiai, brangu viskas, negu kad tuo, kuris na, tapo toksai jau kaip ir galintis duoti kažką mane ir gerbti pat save
Aš galvojau, žinai, apie šitą teiginį ir po to, mažinai, nes mes čia tokie visą laiką tarsi gavom tos Europos Sąjungos fondus, čia ta Lietuva visi šelpiama tos Europos Sąjungos, bet man atrodo, kad karas Ukrainoje, kaip čia bebūtų, ar ne, visa ta situacija, mum patiem davė pasijausti kitaip, kai tu gali paukoti, ar ne, ir mes ten esam tarptų top 3 daugiausiai aukojančių Ukrainai. Ir mums, nežinau, kiek anglicizmų čia galima sakyti, bet empowering toks jausmas buvo, kad mes pagaliau galim irgi kažkam būti ten tas šaunesnis brolis ir irgi suteikti paramos, kažkios įtakos ten politiškai pagelbėti. Tai kaip bebūtų gal blogai taip sakyti, bet mūsų savimoniai galimai Ukrainos karas čia sužaidė kažkokį tai vaidmenį, kur ir mes pajutom, kad galim irgi ne tik auka būti, bet irgi galim gelbėti. Tu pastebėjai, kad visgi tie, kurie viešai reiškiasi, dalis žmonių nesireklamodami aukoja, bet visgi tie, kurie akivaizdžiai prieš arba nepritarė ir galima net nebėjot, kad jie ne euro nėra skyrę, tai yra tie patys, kurie sako, kad nu, čia vat, reikia mumis rūpintis, ne, mumis, čia pirmi, kokie čia Ukrainos vėliava, kokie čia ukrainiečiai. Lietuvos žmogus yra svarbiausia, jie sako, ar ne, kuris jiems nevelnė, turbūt nerūpia. Aš nežinau, kažkaip aš stengiuosi tą gyvenimą gyventi, kad kuo mažiau tokių žmonių būtų. Man atrodo, čia labai daug yra apskritai apie pačią tą asmenybę, koks tu esi. Ir tas labai man patinka angliškas terminas high agency, žmonės, kur jie turi tą stiprų tikėjimą, kad viskas nuo tavęs priklauso ir tu tik pats savo čia likimą darai ir niekas tau nieko neturi duoti ir tu savo realybę, kokią tu ją turi, tai tu impulsinėje ant visų kitų. Ir tas high agency man labiausiai, geriausiai gal apsibrėžia terminu, kad sako, įsivaizduok, jeigu tu būtum dabar pas teroristus įstrigęs ir you have one call, kam tu skambini iš savo aplinkos, kas yra tas žmogus, tai aš irgi va, dažnai pamastau, kad jeigu turėčiau vieną skambutį, esu įstrigus, kam skambinčiau, kuo labiausiai pasitikiu, kad išspręs ir ten padarys viską, kas jo galėjo, ne tik iš gerumo, bet iš to, kaip gerai pamastys, kiek turi įtakos ant kitų žmonių, kaip deliverina. Tai aplinkoje stengios, kuo daugiau tokių žmonių turėt. Ir man atrodo, kad irgi labai high ir low agency žmonės, žinai, jeigu darytumėm, žinai, statistiką, kas iš tų žmonių masto, va, taip kaip tu dabar apibūdinai, tai jie dažniausiai būtų tie low agency people. Bleha, turiu dabar atskirti, ne, ok, manai. Ok, ok. Maniau, kad tu suraivai, gerai. Kam sakai? Suraivai. Nepažįstu Olego taip gerai. Ja, Jonas irgi, žinoma, aš norėjau paklausti kito akivaizdžiai tokio akivaizdaus dalyko, visgi komunikacija tokia, vienas iš trijų dalykų, kur lietuvis kiekvienas išmano kartu su krepšiniu ir su kitais dalykais. Tai dirbai dideliai kompanijoje, kuri investavo daug Lietuvoje ir daro svarbius dalykus, na tai ne tik tai ten padangas, kurias visi žino, bet ir daugybė kitų dalykų, visgi dabar nebedirbi ten ir gali kalbėti galbūt net ir laisviau, tai gal turi vieną kitą blogą istoriją arba pamoką iš to, ką tu išmokai ir apskritai mentaliteto skirtumus dirbant su vokiečiais Lietuvoje, kurie dabar vat įvairiai vertinami dėl paramos arba neparamos Ukrainai. Taip. Tai turbūt, žinok, toks ir iškiausias būtų pavyzdys dirbant su vokiečiais ir iš vis, nu, nes ten, žinai, gan ta korporatyvi, tai didžiulio korporacija, tai nėra labai sudėtinga vesti juos į priekį, nes jų tiesiog labai saugi, tokia tvirta linija, kuri ten labai per daug nesikeičia, nieko neužkabina. Nu ir tada, vat, prasidėjo Ukrainos keisas ir jie ten, žinai, headquarteriuose sėdė, jiems ten vienai patrodo, kaip čia reikia komunikuoti. Jie, žinai, parašė ten tokį statementą, kaip, nu, aš man atrodo, galiu čia jau pasakot, nes aš jau esu renginiuose pasakus apie tai kažkada, tai jau iš darbo neišmės. Toliau. Tai sako, žinai, mes parašysim čia tokį statementą, kuris nieko neužgaus, čia viskas tvarkoj, nu ir aš gaunu tą statementą penktadienį ir jau pirmadienį mes turim jį leisti, visos šalis išsiversti savo kalbas ir ten statementas toksai, kur mes nepalaikom nei vienos pusės, mes nepalaikom karo. O žinai, Lietuvoj, čia Šurajevas, čia visi vyksta visiškai. Čia koks metas, kovas, balandis? Kovas dar ten turbūt buvo, bet jau, ta prasme, Lietuvoje tai buvo labai aiškiai, kur jeigu tu nesirenki pusės, tu palaikai Rusiją, žinai, ir aš žiūriu tą statementą, žinai, 150 žmonių kolę, aš ten kaip visada jauniausia, nežinai, vokiečių kultūrai visi vyresni, tai ten mane ir taip žino kaip kažkokį vaiką iš Rytų Europos, sėdžiu be kameros, niekada per tos kolus niekas nekalba, šiaip Lietuvoje tik viena ta gamykla ir dar nauja, tai mes neturim to svorio.
Nu ir ką, galvoju, viskas. Tarsi, aš arba dabar jungiu kamerą. Tai gerai, dar su Oxfordo džemperiu sėdėjau, tai bent kažkokią credibility. Žinai, sėdžiu ten plaukai, va, tai va, galva neplauta, nu nesitikėjau, kad reikėjo šnekėti, įsijungiu kamerą, sakau, aš noriu čia pasisakyti. Ir dėjau tokią kalbą, kad ką jūs čia sakau, su tokiu statementu, jūs ten nieko sakau, tai vokietijai čia nesuprantat. Mane sakau, ant šakio išneš pirmatinį, jeigu su tokiu statementu žiūrėsiu, sakau, mes taip tikrai nedarysim. Tai jiems šiaip buvo beprotiškai keista, kad čia kažkas taip gali šokti ir iš vis taip aiškinti, nes kaip čia dabar mūsų kažkokios tai subsidiaries mum aiškino, kaip komunikuot, bet tą statementą iki pirmalio perrašė. Vis vien nebuvo jisai kažkoks, kaip čia pasakyt, toks aršesnis, nes ten Continental ilgai labai tos pozicijos negalėjo surasti vien dėl to, kad turėjo tą gamyklą Rusijoje ir labai ilgai truko procesas, kol jie uždarė, tai man atrodo ten nori 9 mėnesius, nu žodžiu, kad visai čia dar prieš porą mėnesių tik tai uždarė. Nes irgi ir aš ten tikiu, kad buvo sudėtinga situacija, nes ten grasino to žmonės, visus visą managementą į kalėjimą susodinti, jie nežinojo, kaip išeiti, ten ta gamykla gyvenime nebuvo pelninga, bet jie, žinai, tada labai kėrino apie žmonės. Ir kas yra jų vertybė ir korporatyvinė, ir, nu, atsispindėjo ir veiksmuose, žinai, bet komunikacijoje tai buvo sudėtinga. Tai žodžiu, tai daug, žinai, buvo dalykų. Neleido, pavyzdžiui, mums remti, žinai, Ukrainos kažkaip tai atskirai mūsų veiksmais. Neleido niekur vėliavų turėti gamykloje Ukrainos ir panašių dalykų. Bet aš jau buvau tokiam vaibę, kad aš jau geriau būsiu išmesta, negu aš neklausysiu iš tų dalykų ir viską dariau. Tai toks buvo, ir niekas neišmeta, žinai, ir niekas nebarė. Ir ką tu supratai tuo metu, nes aš kaip, nu, vis tiek turbūt vertybinis tam tikras linkties momentas buvo. Iki tol buvo, na, tokie globėjai daugiau žinantis, manantis, turintis ir mes, ir staiga mes kažkokie tai gal geresnė, ne, tam tikrom prasmėm pradedam darytis. Aš net nežinau, žinai, ar geresnė, bet tiesiog tvirtesnė atstovint savo interesą ir mūsų realybę, ar ne, kaip mes ją matom. Tai va, esam labiau high agency, tai yra, jie iš to taško mato vienaip, mes iš savo matom kitaip ir mes labiau rėkiam ir sakom, hey guys, darykit, kaip čia reikia daryti. Prezidentė Grybauskaitė man vieno pokalbio nesiniai metu sakė, na, tiek daug moralinės satisfakcijos, kaip šiais laikais aš negaudau, nes mus laikė trenktukais. Nu, dabar tas told you so, mesgi sakėm, kad tai bus. Tai tokio, bet sako, tuo džiaugtis dabar, nu, kvaila iš tikrųjų būtų. Ir jos jausmas, kad jie tas pačias laidas toliau daro, nes jie skirtingai negu mes, nelabai ką iš čia išmoksta. Ne? Jie kažkaip mato čia tokį, nu, sunkmetis toks jau, ne. Oi, bet aš žinok, aš manau, kiekvienam konservatoriui yra šitas, kad I told you so, už visus tas 10 metų. Man, žinok, kai buvo pirmas čia ėjimas dėl Ukrainos prie Rusijos ambasados, aš gulėjau ir aš net neėjau, nes labai buvau tokia overwhelmed viso to, bet aš mano sesė atsimano atidaro stalčių ir ten ko nori, ukrainietiškų vainikų, ukrainietiškų vėliavų, NATO vėliava, Gruzijos vėliava. Ir aš tokia sėdžiu ir galvoju, tai va, 10 metų jau tuos protestus sakiau, kad Rusija priešas, buvau už LNG terminalą, balsavau už Kubilių. Aš tai išputėjus, iš tikrųjų neparodinėjau. Tai va, ir dabar I told you so, pamatot. Tai kitas toldžių savo yra truputį vėlgi einam prie kitos temos, nes jinai su tavim irgi susijusi kaip su žmogum daug gyvenusiu svetur, nuo žmogaus, kuris taip pat svetur daug gyveno. Ir vėlgi, aš sakiau, kad Lietuvoje yra labai gerai gyventi. Man viena iš 5 geriausių valstybių pasaulyje, nors aš virš 70 jų aplankiau kartu su Zelandijoje, Kostarika, ko gero, čia top 3 man yra ta šalis. Tai nesiniai užimtumo tarnyba paskelbė tokį tyrimą imigrantų nuomonės, kad lyginant su 20 metais, 23 metais gegužė jų padaugėjo 15% mąstančių apie grįžimą, kas, aišku, sulaukė dalies emigracijų gyvenančių ir ne emigracijų žmonių pasipiktinimą, nes vieni piktinasi, kad čia yra propaganda ir niekur mes čia nenorim važiuoti, nors virš 1000 apklausta žmonių UK, ten Norvegijoje, Airijoje, Vokietijoje ir kitur. O čia vietoj, kad valdžia neturėtų skatinti, nes viską Lietuvoje sukūrė čia gyvenantys žmonės, o ne tie pabėgę ir dabar čia nieks jūsų nelaukia. Koks tavo santykis su išvažiavimu ir apskritai, ar tu tiki tuo mitu ar ne mitu, kad, na, grįžę čia Lietuva daro geresnį? Gal jiems geriau negrįžti? Aš kaip tik, žinai, patikrinau migracijos tos duomenis, kad, nes, kaip ir girdėdavau, kad ne pozitiv ta migracija, galvojo, kaip ten atrodo tas pats, žinai, išskirstimas, tai, kad nuo 2018, nu, visą laik didėja, žinai, daugiau pas mus važiuoja, bet aš galvojau, kiek iš jų yra lietuvių, kiek yra iš trečių šalių ten, kad ne es, žinai. Tai nustebino mane, kad pam on pam yra, žinai, 500 srauto yra 500% grįžta lietuviai ir kitas 500 yra, va, tie va žmonės turbūt, kuriuos matom dabar paslaugų centruose dirbančius, ar Bolto vairuotojų, kurių yra beprotiškai daug iš užsienio dabar, ar ne, ar Bolto kurjerių. Tai
Nežinau, man, žinai, labai toks kompleksinis visada atrodė tas klausimas, nes aš atsimenu ir laikotarpį, kur užkalnio laikotarpį, kur jisai pykosi su visais tais chicken factoriais ir mes turėjom tokį emigrantų, žinai, vaizdą. Aš turėjau visai kitokį, aš visą laiką irgi save truputį priskyriau tai išeiviai, nors aš niekada niekur negyvenau ilgiau 2 metų, bet aš šiaip 5 savo jaunystės metus, ar ne, nuo 23, jeigu imčiau, aš pragyvenau užsienį irgi ir aš labai stipri, mano identiteto dalis irgi buvo, kad aš išeivijos atstovė ir negalėjau aš su tą Lietuvą konektint tiek, kiek norėčiau, nes man čia buvo, nu, atsilikęs kraštas, atrodo, tu išvažiuoji į Londoną ir šiuo, visas pasaulis po kojom, ten viskas nauja, faina, grįžti čia ir taip viskas. Ir man turbūt dabar yra lūžinė pirma vasara, kai aš pradėjau galvot, kad... Nu va, gal net 5 mėnesius niekur neskrisiu, nes man pagaliau Vilniui visko beveik užtenka, vat, nu, į teatrą gal ten dar nueit ar dar kažko, bet ten žmonės, koks jų mąstymas, koks mano ratas, jau yra restoranų, kur jau per brangų man eiti, žinai. Žinai, atsiranda dalykų, kur tu tikrai gali rasti ir bendraminčių ir veikti ir daryti. Ir, man atrodo, dėka tų grįžtančių lietuvių, nes labai daug kas yra, nežinau, ten kokia druska miltai vanduo arba mitingrumas. Tai jie visi yra kažkas nukopijuota iš UK ir atvežta čia. Ir daug aš tokių pavyzdžių turiu, pavyzdžiui, iš mano kartos, ar ne, tai mes labiau visi buvom, nu, tie, vat, London City's, ar ten visi, kas pabaigė UK universitetus, čia irgi, man atrodo, įdomu būtų net patirinėti, kad kokį mes turim fenomeną, kad mūsų visa karta, tai mano ten turbūt ir 5 metais vyresni ir dar 5 metai po manęs, net iš 92, mes visi varėm į UK mokytis. Ta prasme, mes, tu sutiksi žmogų, tu visą laiką sakysi, ai, o kuriam tu unikė buvai, ir mes visi per UK esą tas pačias aplikacijas pildėm, žinai, ir po to visi šiaip grįžta. Tai aš matau dabar, jeigu man reiktų paskaičiuoti mano vat, visus draugus, kurie emigravo, ar ne, tai ten 90% būtų UK, nu, blema, 90% grįžta. Jo, arba turi planuose, kad už 3-5 metų tikrai grįš. Ir turi bondą arba ryšį, kaip kad Izraelio kariuomenės, reiškia, merginos taip. Ir vaikinai pat kurt artilleriją ties Haifa, reiškia, ir taip toliau. Jo. O kai ten gyvenai visgi, aš taip suprantu, kad na, nebuvai, nu, kas yra tipiškas imigrantas, bet tokie įstažuoti išvažiavęs žmogus, ne? Ilgą laiką. Aš mokiausi UK, jo, buvau dar Ženevoje gyvenau, tai Jungtinėse tautose dariau stažuotę ir Briuselį, Europos parlamentą dariau stažuotę, o Honkonge kaip studentė buvau. Na ir nuolat susidirdavai su žmonėms, kuriems reikėdavo aiškinti, kas ta Lietuva, nes man keisčiausias klausimas, kurį esu užgirdęs, tai Libane paklausė, ar pingvinai gyvena pas mus. Nu, sakiau, aišku, kad gyvena, nes pas mus visko yra, aišku, žinai, neminėjau, kad ten Klaipėdas. Bet tu turbūt aiškindavai, kas yra šaltibarštis ar kas yra kryžiuotis. Ne, aš žinok, šitų visą laiką kažkaip privengdavau, nes man viduj pačiai neatrodo, kad mus define šitie dalykai. Taip. Aš visą laiką turėjau savo sugalvotą, nu, ne tai, kad sugalvotą, bet savo naratyvą ir aš jį pasakau ir tada ir dabar pasakoju, nes jau yra pagaliau argumentų tam. Aš pasakodavau apie mus kaip stebuklą, kad mes Airija, Singapūras, kad jūs čia pamatysit, mes taip užauksim, čia va, būsim tokia šalis, duokit dar mums 5 metus. Nors ten kokią, žinai, statistikos pagaudavau iš Investuok Lietuvoje puslapio. Bet yra, nu, tokių spastų pristatyta, kurie gundo, ne, pradėti apie Žalgirio mūšį vokiečiant pasakoti apie tenai kažkokią tai karalystę, žiūrų, Marį didžiulę paveldą kulinarį. Jo, ir tada, žinai, pažiūri mūsų BVP ir kas už tos karalystės, nu, taip. Ar ten tų arklių prie jodosios jūros. Nežinau, kažkaip aš gal tokių... ieškau to labiau į ateitį tokio, nes aš pati labai, žinai, savęs nesėjau su tą tautinę Lietuvą tokia, kur ten šiaudupinės, baltam šrainė, cepelinė. Nu, aš nu, nemėgau tiesiog tos visos Lietuvos dalies, aš savo kitaip definau ir aš dėl to tokia turbūt 10 metų be namų jaučiausi, kur aš kaip ir noriu būti lietuvė ir yra dalykų, kur traukia mane ir, žinai, bet kad nenoriu iki galo tos etiketės, aš tokia Europos Sąjungos jaučiaus labiau užduoklėtą. Bet tu augai toj tradicinėje aplinkoje, ar tu kokiam nors eksperimente dalyvavai jaunystėje, kad nepamatėjai cepelinų ten sutartinių? Nu, augau turbūt pas labai kritiškai mąstant tėtį, tai jo, bet ne, aš šiaip turėjau, žinok, tokį visą laiką, net ir ten tavai, jeigu kažką truputį labiau tradiciškai darydo, tai aš taip žiūrėdavau. Aš nežinau net, kaip žinok, man taip gavęs, bet aš atsimenu ten nuo 8 klasės su mokytojais, žinai, pykdavau mokykloje, kad, tipo, aš buvau už tų vaikų, kur, žinai, skaito mokyklos literatūros sąrašą per vasarą ir aš jį visą perskaitau. Ir tada ateinu rugsėjį ir sakau, koks šios šūdus man liepia skaityti, čia yra nesąmonė, yra tie geros literatūros pasaulio parašyta, o aš jau turiu šitas nesąmonės skaityti kaimo. Kuris tai labiausiai dirginu iš autorių?
Nu, nežinau, ir žemai, ir ten, nu, bet kurį, kurį tu paimsi, ten viskas apie kaimą yra, apie trobą, medį, vėl trobą, kaip ten kažkas ką nors prikūlė, kas nors nedarbštus, metų laikai žemdirbystė, vėl trobą, vėl medį, nu, ta prasme, nu, apie tai, nu, čia išsibinga. Mhm. Nu, kaimo, kaimo panetkės tokias, atsiprašau, už išsiriškimą. O tu iš kokio miesto? Vilniaus. Iš Vilniaus. Gerai, ir... Jeigu taip va žiūrėtumėm, ir staiga ta Lietuva tavo akise pradėjo keistis, tai ar tu galėtum pasakyti, kad tu čia norėtum dirbti, praleisti daug laiko ir netgi gal senatvės sulaukti va šitam krašte? Jo, tai šita pirma vasara mano yra, kur aš turbūt priėmiau sąmoningai sprendimą pirmą kartą po 12 metų, kad dabar labai jokinga pasikeis per podcast ir po metų pasikeis, gal, bet gal ne, tai kol kas yra va, tokie 3-4 mėnesiai mano lūžio, kur aš galvoju, jo, vis tik Lietuva yra mano galutinė stotelė. Bet, žinai, pasikeitė ir mano pačios požiūris, gal kas man svarbu šiame etape. Ir aš labai pajutau, žinai, tokį dalyką, kad per visus tos 10 metų, ar net 12, aš vis grįžtu pas tos pačius žmonės. Ir pradedu, kuo toliau, to labiau suprasti, kad community arba, sakykime, ten mano bendruomenė yra vis tik tai svarbiausias dalykas man, kuriame, žinai, aš save suvokiu, su kuriais palaikau ryšius, tie ryšiai ten mane augina. Atsirado toksai, žinai, jau 31 man, tai man labai faina, kad mane rinkoje visi žino, žinai, kartais reikia vieno skambučio ir ten, nu, jau žmonės yra su tim dirbę, girdėję, labai viskas lengvai važiuoja. Tai kažkaip pamačiau tą dalyką kaip vertybę ir pradėjau norėti likti Lietuvoje. Bet... Tai čia yra svarbu, čia yra mažas ratas, bet pakalbėkime apie tą tapatybę LT, kiek kartų bandyta kurti įvaizdį Lietuvoje, komisijos ir taip toliau. Nu, tai... Pasakyk, kasgi mus tada vienyje visus ir tave, ir tos žmonės, kurie dėsto literatūrą lietuvių ir kaime gyvena ir gyvena. Taip, nu, kažkas bendro yra, ar nėra nieko? Labai, žinau, kompleksiškas klausimas. Aš šiaip galvoju, aš žinai, organizacinės lyderystės ir vystymo magistrą pabaigiau dabar ir labai daug nagrinėjau, kaip atrodo organizacijos. Ir žinai, kaip paimtum valstybę, tu irgi jam gali matyti kaip organizacija. Ir šiaip dažniausiai nėra, kad net bet kokio dydžio organizacija, jinai žiūri fragmentuota, jinai niekada nebus labai vieninga, nes tiesiog žmonės su savo interesais, su savo realybėm ateina, susiduria ir jie būna, jeigu ir vieningi, ar ne, tai ten kažkokiu tik tai vienu klausimu, o po to vėl viskas fragmentuojas į ten dar mažesnius poskirius. Tai su Lietuva čia geras klausimas, kas būtų tas vienas, bet man atrodo, kad... Mūsų ta ekonominio stebuklo istorija ir prieš Rusiją, ar ne, sakykime, tai mūsų noras būti autonomiškiam ir laisviem, galėtų būti tas, nors man būna, tai aš čia savo taip žiniaiškinčiau, bet tada, kai sutinku tos žmonės, kurie, va, sakykime, ten prieš nuose LNG terminalui, tai tada man būna žiauriai liūdna ir aš nenoriu su jais būti vienoje valstybėje, bet, nu, yra kaip yra. Nu, aš paklausiu, tu paprastai, aš turiu savo versiją, bet aš irgi neturiu atsakymo dėl to, kad, na, jeigu per Rusiją klausim, tai, nu, degtinė, žinai, ko gero, nes daugiau kažkas bendro turbūt ir nėra, tai dalį turbūt irgi vienyje degtinė, bet visgi tas imperatyvas, kad iš praeities tavo sūnus tie stiprybė semia ir apskritai vardantos Lietuvos vienybė, tie žydi tokie užkeikimai, kurios gėda prieš kiekvieną sesiją, seimas ir prieš varžybas, visgi jie yra, nu, absoliutai, kurie nėra su realybė, neturi jokio pagrindo ir kad Baltijos kelias buvo anomalija ir kad taip žmonės negali susitelkti ir apskritai turbūt palaikyti, kaip tu manai, kiek procentų, jeigu nagrinėja organizacijas, palaikyti tokią gyvastį ir veržlumą tokios organizacijos, kiek reikėtų nuošimčių nuo gyventojų? Sunku, žinau, būtų pasakyti, reiktų, labai nemėgstu, žinai, spekuliuoti, tai reiktų kur, turbūt kokią nors data pasižiūrėti, bet man, žinai, šiaip indikatyvų būna ir kaip žmonės balsuoja rinkimuose. Jo, aš tau galiu pasakyti, pusės užtenka, kad ateitų ir balsuotų, net jeigu dalis iš jų balsuoja už Karbauskį, visgi užtenka tų, kurie nebalsuoja. Ir tada, kai pasižiūri galutinius rezultatus, to galvoji, wow, ir čia tik tai pusė, ir tai blogai subalsavo, tai kas būtų, jeigu kita pusė būtų atėjęs? Aha, gal geriau. Gerai, kad ir neėjo. Neik į teatrą, neik balsuoti. Ne, čia labai geri klausimai tavo, bet bijau, žinai, net irgi, nenoriu, žinai, turėti tokių ir nerealistinių
Man svarbu, tavo požiūrės, tu neturi vaizduoti eksperto ten, kur nežinai, taip nežinai, bet kaip tu matai visą tai. Ne, nu, taip, tai, bet labai va, įdomus momentas, aš taip, žinai, visada žiūriu į Izraelį kaip į pavyzdį, kur mes galėtumėm kopijuoti ir jie, žinai, irgi iš išorės tokie atrodo vieningi ir man jų linija komunikavimo taip patinka. Jo, bet iš tikrųjų, kaip pasigilinti, ten irgi 7 grupės rėkia, skirtingi interesai, ten skirtingai komunikuoja. Ir vakar kaip tik Vilniaus gatvėje netyčia sutikau vieną iš Izraelio žmogų, kuris dirba kaip tik su holokausto promautinimo pasaulyje kampanijom. Ir aš sakau, wow, guys, tipo, jūs čia taip gerai dirba, taip gerai darot, mums čia man reiks su tim susitikt, reik pažiūrėti, kokiu modeliu tu čia dirbi. Ir, ai, sako, žinok, ten mus kapoja iš visų pusių, čia, kad ten blogai dirbam, Amerikoje vienaip mus supranta, ten viduje irgi dubas. Ir aš tiesiog supratau, kad jo, tiesiog, nu... Pakėlį kapotą. Jo, ir ten visur yra viskas fragmentuota, nes ten visi ateina su savo kokiais nors. Bet svarbu rezultatas, ne, galutinis. Tu ten gali išsikapuoti, šitą ištyti. Bet klausimas, kaip tu matuoji. Ir tada išeini prieš konferenciją, viskas aišku, viskas. Mes, žinai, su juo iš vis priėmė iki klausimo, aš sakau, bet aš manau, kad jūs darot labai gerą darbą. Sako, nu, žinai, sako, kaip pažiūrėsi, kaip patikrinam, sako, duomenis, tai 70% jaunų amerikiečių nežino, kas yra Hitleris, sako, ir mes pagal tai matuojam, sakau, bet tai nemanot, kad čia Amerikos yra blogas darbas, kad jie savo švietimo sistemoje turi problemų. Nu, sako, mes pasiimam šitą savo. Nepaminėjai vieną, kurį galėjai, kas vienyje, tai visgi kalba, ne, turbūt ten kalba jie ir antivakseriai, ir provakseriai, ir visi kiti. Tai truputį apie kalbą pakalbėkim. Pavyzdžiui, aš su ChatGPT turiu įproti bendrauti, vis ir ten nesiniai išsiaiškinau, kas yra pirmiau višta ar viščiukas, atsiprašau, kiaušinis, tai kiaušinis, jeigu ką. Tai, ir aš pasitikslinau dėl gražiausio žodžio, tai mūsų nuomonė sutapo, tai anglakalbiai mano, kad serendipity yra vienas gražiausių žodžių, o aš paklausiau, kaip yra su Celador, sakė, nu, kai kurie mano, bet čia nebūtinai, na, Celador, kadangi gražiai labai sueina, čia toksai Tolkienas stumena, o tavo koks yra gražiausias žodis kol kas, nebūtinai lietuviškas, o po to apie lietuvišką. Aš žinai, turiu tokį kalbinį, lingvistinį fetišą, labai anglų, šiaip labai myliu anglų kalbą ir anglų kalbos man labai patinka, aš net niekada nerandu pavadinimo, gal patiklins mane, bet jie turi tos tokius labai fainus išsireiškimus, kaip ten... Splendid. Bet koks nors funny bone, žinai, čia šitam, arba ten camel toe, muffin top, arba... Šitas 5-hour shadow, žinai, kur ir jis gimė, žinai, šitas posakis, kai vyrai sitieva baigia darbą ir, žinai, jau būna kam sužels vėl barzda, žinai, po darbo dienos. Po to koks nors fascinator arba funny money, žinai, kur nu, dabar va, rublį galėtumėm vadinti funny money. Tokių, vat, jie turi išsireiškimų, kur žiauriai taikliai apibūdina visą konceptą kažkokį. Tai ir anglų kalboje jų yra žiauriai daug. Mm. Tai aš kažkaip labai esu pamėgus tą, kaip jie sugeba gražiai tą idėją įtalpinti, pavyzdžiui, 2 žodžių junginį, kur reiktų šiaip 2 sakiniais paaiškinti, o po to jie pradeda naudoti ir, nu, nuostabi anglų kalba. Mm. Nes daug žmonių jie... Kur... Yra vienas pavyzdys tarptautinis, kaip gražiai skamba greitoji pagalba. Nu, lietuviškai nieko ypatingo, bet daugelis šitų anglosaksų ir frankų ją vadina kaip ambulance, ne, visai kaip, o vokiškai, žinai, kaip Krankwagen. Wow. Ir tada pagalvoju, kai kurios kalbos skirtos visgi filosofija, nedainavimai, ne, tai o lietuvių kalba, kam tada skirta apskritai. Anikšių šilelių rašys. Ir baltai katytai. Kliudžiau. Ne, nu, aš tai, man čia žiauriai, aš suvarys, bet šiaip, nu, iš tikrųjų, tai valka, ką aš galvoju, yra labai pasisekę, kad aš neturiu daug laiko savo gyvenime, tai nes aš kitaip tai būčiau ten tiesiog personal vendetą paskelbus Facebook'e, gal dar ir paskelbsiu. Nu, labai blogai dirba savo darbą ir aš manau, kad reiktų šiaip daugiau apie tai kalbėti, nes mes dabar esam tokioj blogoj situacijoj, kur valka kaina viena kryptim, lietuviai naudoja žiūri daug anglicizmų ir tas yra neišvengiama ir čia visose šalyse taip vyksta. Nuvažiuokit bet kokį viešbutį įsijunk ar Prancūzijoje, Italijoje, bet kur. Tu suprasi pusę žinių turinio dėl to, kad visi naudoja anglicizmus. Ir visur yra vietinės valkaka ir jie ten irgi visi koliojasi, bet nu šiek tiek liberaliau negu pas mus. Pas mus valkaka prigalvoja, ten, nu, ten yra absoliuti sintetika tų bobų galvose. Labai aš čia gražiai kalbu. Nu, kodėl?
Bobų vasarą, žinai, kas yra, tai tie bobai. Bobų, tai bobų vasarą, reikia sakyti. Bobų galvos. Ir jos ten prigalvoja tų sintetinių terminų, kurių niekas po to nenaudoja ir mes tada turim žmonės, kurie visiems kalba su anglicizmais. Vaizduoklis, bet... ne, pavyzdžiui. Taip, aš tuo čia dabar prisakysiu, aš tų terminų. Tai žinai, yra pilna, tai yra, kad mes vis vien naudojam tą pačią kalbinę logiką ir čia mes išliekam, pavyzdžiui, tikrai labai nuoseklus lietuviai ir tu pažiūrėk, kai mes visa tauta naudojantame anglicizmus sudedam tas pačias galūnės, ten, pavyzdžiui, funnelis, ane, arba kontentas jau kažkodėl su as, frameworkas visada sakai su as, bet ten koks nors... Nežinau, dar kas nors su is. Motherfuckeris. Negaliu, nesusilaikysiu ir lysiu. Prie to mikrofono. Labai teisingai sakai, o svarbiausia, kad mes, mūsų sintaksės tai nekeičia. Mes juos asmenuojam. Taip, sangražos dalelytę dedam. Absoliučiai. Ir dar pataisysiu, ne anglicizmai. Absoliučiai, daugumatių tai yra lotinizmai. Kurie atėjo anglų kalbą per prancūzų kalbą. Būtent. Ir žinai, kaip tu sakai, pavyzdžiui, dedi, tu paimi anglišką žodį, tada dedi sangražos dalelytę, pridedi lietuvišką priešdėlį ir dar liepamosios nuosakos galūnę. Užsiskedulink, sakom. Prisukomas apelsinas 900... Odėl skaičiau, bet labai... Antrų metų, man atrodo, kaip tik tai leidimas. Po to kažkodėl jie leido iš naujo ir ten rusiškai pavarė viską. Bet tuo metu buvo... Puštelėjau, kiktelėjau, visas tas, čia Biblija, tuo laiko, va, šito anglicizmų vadinamųjų iš tiesų. Uh-huh. Bet, na, čia, žinai, nenoriu į vienus vartus varyti, tarkim, ir pabandyti pasakyti, o kodėl jie taip elgiasi. Turbūt jie mano, kad tokie žmonės kaip tu, arba va, čia ką tik kadrebuvęs asmo, kėsinasi Trojos arklį įvaryti šitą šventą miestą ir iš vidaus išsprogdinti visas mūsų sangražinės dalelytės ir migalas virš sodybos ryte. Bet ne. Ir kalba, jinai yra kaip upė, jinai visą laiką keičiasi ir jinai visada ras